Labą dieną. Pamokos tema – statistiniai tyrimai. Kiek daug pelyčių ir kaip jas visas suskaičiuoti? Ką jūs atsakytumėte peliukui? Peliukas daug sužinos apie pelytes, jeigu atliks statistinį tyrimą. Paaiškinkime peliukui, kas ta statistika, kaip atliekama statistinis tyrimas. Ir ką galima sužinoti jį atlikus? Kokio mokslo šaka yra statistika? Matematikos. Statistika – tai duomenų rinkimas, duomenų tvarkymas, duomenų rengimas, informacijos pateikimas. Kokius galime rinkti duomenis apie šeimą? Kuo dirba mūsų klasės tėveliai? Iš kokio etnografinio regiono kilę mūsų seneliai, kiek vaikų mūsų šeimoje, kokia šventė švenčia mūsų šeimos. Žinodami mokyklos mergaičių vardus, galime sužinoti, koks mergaitės vardas yra populiariausias. Žinodami mokyklos berniukų gimimo datas, mes negalime sužinoti, koks populiariausias berniuko vardas. Mes galime sužinoti, kurį metų laiką gimė daugiausia berniukų, koks jauniausias berniukas mūsų mokykloje, kokią mėnesio dieną gimė daugiausia berniukų. Pažymėk, ką galime sužinoti atlikę statistinius tyrimus apie Lietuvą. Žinodami upių ilgį, galime sužinoti, koks Lietuvos ežeras, kokia ilgiausia Lietuvos upė? Taip. O žinodami miesto gyventojų skaičių, ką galime sužinoti? Pagalvok. O žinodami ežerų plotą, ką galime sužinoti? Piliakalnių aukštį. Nesuklyskite. Būkite atidus. Surinkus, sutvarkius duomenys yra gaunama statistinė informacija. Ji gali būti pateikta. Pažymėk, kas netinka. Aišku, kad eilėraščių netinka. Ji gali būti pateikta lentele, diagrama arba žemėlapiu. Kaip pateikta informacija apie Lietuvoje gimusius vaikus? Šiuo atveju lentele. Kaip pateikta informacija apie mokinių skaičių mokslo metų pradžioje? Diagrama. Kaip pateikta informacija apie mokinių skaičių skirtingose Lietuvos vietovėse? Žemėlapiu. Diagramos būna skirtingos. Ši diagrama yra stulpelinė. Šią diagramą jau nagrinėjome. Ji yra linijinė. Ši diagrama yra skritulinė. Ši diagrama yra stačiakampė. Maždaug kas 10 metų Lietuvoje vykdomas didžiausias statistinis tyrimas – visuotinis gyventojų ir būstų surašymas. Ko visuotinėme gyventojų surašyme nesiaiškinama? Kokius gyvulius augina žmonės? To mes nesužinosime. Bet sužinosime, kiek Lietuvoje gyvena žmonių, koks žmonių amžius, jų išsilavinimas, kokiuose namuose gyvena žmonės. 2011 metais visuotinėme surašyme suskaičiuota, kad Lietuvoje gyvena 2,988,000 gyventojų. Jau žinau, norint atlikti statistinį tyrimą reikia gautus duomenis sutvarkyti, pateikti informaciją lentelėmis, diagramomis ar kitkuo, numatyti, ką norime sužinoti, parengti planą, analizuoti, tyrinėti gautą informaciją ir surinkti reikiamus duomenis. Įsivertinkite,
Žinau, kas yra statistika ir galiu paaiškinti kitiems, kaip atliekamas statistinis tyrimas. Puiku. Šiek tiek žinau apie statistiką ir galiu trumpai paaiškinti. Gerai, truputį žinau apie statistiką, bet kitiems nepaaiškinčiau. Ir iki šiol nesuprantu, kas yra statistika. Linkiu sėkmės.